Aš kaip minėjau, tai yra gan, gan sunkus atvejai ir, ir vienas iš tokių konfliktų sunkių yra, kai vaikai stebi savo tėvų konfliktus ir praktiškai nieko negali padaryti. Ir, ir ypač dramatiška būna, jeigu vaikas stoja į kurio nors iš tėvų pusę to konflikto metu, manydamas, reiškia, kad kažkuris iš jų ten teisus ar neteisus, iš tikrųjų į, į tokius konfliktus nereiktų kištis vaikams, net jeigu aš esu matęs tokius atvejus, labai tokius, sakykime, chrestomatiškus konfliktus, kai tėvai jau yra seni žmonės, vaikai jau turi savo šeimas, jau irgi saugia žmonės. Ir, ir, ir vaikas, saugia žmogus, kišasi į savo tėvų senelių konfliktą, senų žmonių konfliktą, kai realiai jis negali žinot, kokios ten yra tarp jų, kokie jų santykiai, priežastys, kaip jie ten viens kitą, taip sakant, auklėja per, per daugybę metų ir kokia yra tos vienas kito auklybos istorijos, istorija kokia. Tai jeigu keištis į tokį konfliktą, aš manau, kad tik tokiu atveju, jeigu kažkuris iš tėvų prašo pagalbos, prašo kažkokio moderavimo ar kažkokio tai pernešimo žinutės, kažkokio neutralaus požiūrio, bet, bet šiaip aš rekomenduočiau nesikišti, nežiūrint, kad mums tai gali būti labai skausminga, kad, sakykime, mūsų tėvai, kad tai liečia mus labai stipriai. Dalis tai yra apie vidinį konfliktą, kad vykstantį žmoguje, kad jeigu mes stebėsime viešus konfliktus ir gilinsimės jų priežastis, tai teorija sako, kad konfliktų ir pykčio tam terpe, kuris dalyvauja konfliktuose labai aštriai ir, ir akivaizdžiai, giliausia priežastis yra pavydas. Pavydas yra vėl su tuo pačiu susijęs, su tuo nori pasikelt virš kito. Tai yra pavydas ir ypač juodas pavydas yra tada, kyla tada, kai žmogus, kai kažkuriam kitam žmogui sekasi arba jis malonumo gauna bent per milimetrą daugiau. Tai žmonės, kurie nesisąmoninė šito dalyko, nesupranta, kas yra pavydas, jų giliai, giliai pasąmoniai kyla nuoskauda, kad tą malonumą ar tą papildomą milimetrą ar gramą malonumo gavau ne aš, o kitas žmogus. Man atrodo, kad aš esu vertesnis ir ypač jeigu tas kitas žmogus yra kažkoks mano oponentas, konkurentas ar priešas ir taip toliau. Tai ta slapta nuoskauda, kuri retai yra parodoma viešai, jinai po truputį veda prie labai liūdnų pasekmių. Jinai išsilieja absurdiškais puolimais prieš kitą asmenį ir iš esmės jinai skatina, na, kiek aš girdėjau apie visą šitą modeliavimą pykčio, tai čia yra patys slapčiausia, giliausia pykčio priežastis, ypač nesąmoningo pykčio. Ir, ir jeigu kyla pavydas tarp brolių seserų, tai, tai greičiausiai, ir čia yra tipinė vaiko auklėjimo problema ir tėvų elgsenos problema, tai greičiausiai tai reiškia, kad vaikystėje dar tėvai nesąmoningai, neapgalvotai, neišmintingai kažkuriam vienam vaikui skiria daugiau dėmesio, jį padarė numylėtiniu kitų vaikų sąskaitą, bet vaikai tą mato ir, ir tarp jų, reiškia, pradeda kauptis nesantaika, kad tėvai, kurie, kaip galima sakyti, šeimos modeliai yra kaip dievai, iš kurių ateina visi resursai, malonumas, gerbuvis, maistas, ten, kad jie vienam vaikui skiria daugiau, o kiti mažiau.